Gerą pavakarį Delfi televizijos žiūrovai, bet Safe LKL pirmenybių reguliarusis sezonas neišvengiamai artėja į pabaigą. Lemiamos ketvirtojo rato kovos ketvirtą kartą tarpusavyje šį vakarą. Rodimas, jeigu laimi dzūkai, tuomet klaipėdiečiai net ir pergalės atveju aukščiau. Dabartinės devintosios pozicijos nepakils. Šikšnis turi raumenų masės pranašumą prieš Deividą Gailių, tuo naudojasi, pelno du taškus ir uždirbtas Maniga. Dar viena klaida, 2-1, Neptūnas. Janavičius tvarkosi vienas, trečią kartą iš eilutės Žygimantas Želionis iš tolimo nuotolio. Šoka kamuolys iš lanko, Frankė ir pažėra asmeninė pražanga. Giga, Jogėla, laisvas Matas Jogėla, pataiko iš tolimo nuotolio Matas Jogėla, antrasis. Mirkovičius, 2-2. Pasidalina kamuolį su Želioniu ir dar vienas dvitaškis ir dar kartą puikiai įsislaidė į vieną taško. Mažeika iš toli, dar kartą taikliai Martynas Mažeika, antrasis Neptūno komandą. Ir vėl labai protingai Janavičius, Martynas Mažeika, 4 jo pataikymai. Maniga, Frankė, vėl 2-2, vėl Želionis iš eigos ir iš viršaus vėluojantis Benas Grinciūnas. Gailius dar kartą. Kiaurai Deividas Gailius iki galo, niekas nepadėjo Edgarai Želioniui. Šiūnas palenta, Matas Jogėla, sužingsniuoja Matas Jogėla, ne, tik atsikrato kamuoliu. Prašo iš karto minutės pertraukėlės, dabar Tomas Gaidamavičius 4-0 atsako, Marinovičius apsiginti 1-1, dabar dar ir kamuolį praranda. Janavičius prieš Tomo Lekūną, puiki žygio atkarpa, 4-0 laimėtas Janavičius. Paskutinė trečio kėlinio minutė, Maniga. Per apačią Janavičius, Maniga, geras perdavimas, Paulius Petriulevičius. Neptūno pranašumas, vieną sekundę, reikia mest Gailius. Wow, Deividas Gailius. Kokios klaidos, koks protingas Gailiaus perdavimas. Žygimantas Janavičius, Neptūno veteranai, daro. Paulius Petriulevičius dar kartą iš viršaus. Mažeika per viršų su Frankė, dar vieną kamuolį perima Žygimantas Janavičius. Ir dar vieną dvitaškį įsirašo Neptūno komandos lyderis. Šikšnius, Petriulevičius su Gailiu. Paulius Petriulevičius daro, ką nori. Nereikia išradinėti dviračio. Neptūno reikia sužaist 24 sekundės be kamuolio. Oho! Matas Jogėla! Reguliariojo sezono mače kovoje su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Sezonas dar nebaigtas. Paskutiniai mačai bus gyvybiškai svarbus.